jau kaip atsibodo, tai ne tas žodis. Vienu žodžiu, džiaugiamės, kad atlaisvina po truputį. Ko dar reikėtų? Daugiau palaisvint gal ar ne? Dar nereiktų. Visko reikia atlaisvinti. Per ilgai sėdėm uždaryti. Jo, Ko labiausiai pasilgau, tai tikriausiai, kaip ir daugelis Lietuvos žmonių, tai atlaisvinimo tarp savivaldybių to migravimo, kad vieni kitus pamatytume mane artimuosius, giminės, kiek tai yra įmanoma, bet kada tai bus, lauksime iš vyriausybės žinių. Man atrodo, kad čia svarbiausia gal laikytis su nurodymu, kurie yra galimi, lauke, sakykime, tą dalyką susitikimus daryti, o viduje kol kas laikomės. Nereikia nutraukti apribojimų, tai jie, aš manau, kad geri yra kaip dabar, tai reikia patiems sąmoningiam būti. Turbūt tarp miestų galima būtų paleisti jau su važinėjimą. Turbūt linksmiau, kai vat, vaikas į karuselę gali nueiti, pasivaikščiot galima keliom šimtų. Tai žinoma, bet svarbiausia, kad saulė šviečia ir jau linksma.